ir darganos liojasi kankinę. O grynas oras tirtus žiūrėsys. Karietos sunkiausias nesidangina, nekasdina plėnys veržkesys. Bet saulė jau užgeso nusileidus, ir skleidžiasi viena žiema gera. Štai davė ženklas kirstytis dievaitės, supilto laiptė ir svečių nėra. Ten kubra eina vakaras maloniai, toks trumpas prieš vieną visą radiūrę. Negali tai protui duok už tai, mintis pasaulyje galingiausiai. O žvaigždės mano, o mintys mano, o veiksmai mano, vėtros mano, visi jūs mano. Labanaktį sakinys, kad liautus ašaroja, labanaktį užmigs nuvargus į dvasę. Labanaktį stegu bernakį ausyse, lyg muzika švelniai skambės kalba manoj. O kai mintys užsnūs, kad tau mylimoj, ten mano veidas tau iškyla akise. O ką žinotum tu, lėkselė tyloje, kiekvieną tavo mintį, jog laukė jos vernai, ir angelai kartu, atreiks dangų ryškiau, ar pragarą, gramus mintį. Ir Žiedūnė Maldonienė. Choreografija Monikos Ivanauskaitės ir Gerdo Zavackaitės. Scenografija Almos Pruvinytės ir Loretos Kruibienės. Garso operatorius Vidas Balkus. Šviesos režisierius Vytautas Kruibys. Miuziklo projekto koordinatoriai Andrius Abromavičius ir Darius Babijonas. Partneriai, Daugų kultūros centras, Daugų Vlado Mirono gimnazija,
a priori projektai krivasvideo.lt įrašų studija 3A studija. Informaciniai rėmėjai Dainavo žodis, danielius.net, Alitaus gidas, Alitus Plus, radijas stotis, FM 99. Aš visą tai, ką mes matėm, norėčiau apibendrinti vienu žodžiu. Gražu. Ir dėkui už tai labai gražiam jaunimui. Ačiū labai visai kūrybiniai grupiai ir Andriui Abromavičiui. Norėčiau, na vis tiek, visi čia labai epizodai buvo gražus ir šokis, ir apranga, ir tiesiog labai daug gražaus jaunimo scenoje, bet vis tiek norėčiau išskirti šiek tiek vokalistus. Ačiū Jums labai, Mariui ir Doviliai. Yeah.